Šiandien per 10 minučių norėčiau įgyvendinti savo tikslą, kurį užsibrėžiau. Tai yra mano pagrindinis tikslas šiandien yra, kad jūs, kaip įmanoma, aiškiau galėtumėt suprasti skirtumą tarp partnerystės ir susitarimo tarp dėl bendro gyvenimo įteisinimo. Yra du institutai, du pasiūlymai Seime. Susitarimo dėl bendro gyvenimo institutas jau pasiūlymas, jam yra projektas praėjęs pateikimo stadiją. Kaip žinome, iš žmogaus teisių komiteto pirmininko, dabar Laisvės partijos nario Tomo Vytauto Raskevičiaus pranešimo sausio 13-osios proga Lietuvos žmonėm, partnerystės projektas dar yra ruošiamas, bet jau mes daugmaž žinome, koks jis bus. Be bejonės, jis bus lyčiai neutralus, tai reiškia, kad jį galės sudaryti du tos pačios lyties asmenys. Ir dabar jau šiek tiek Violeta minėjo tą problematiką, kodėl tai nėra gerai, tai aš tiesiog dar kartą pasikartosiu labai trumpai ir pasakysiu, kad klausimas iš tikrųjų kyla ne tiek dėl pasirinkimo vieno ar kito reguliavimo, kiek ar mes toliau kaip valstybė, kaip piliečiai norim išlaikyti konstitucinę, na, tokią diskriminacinę nuostatą. Čia gal kai kam atrodys kontroversiškai mano pasakymas, bet iš tikrųjų konstitucija yra vienas labiausiai diskriminuojančių teisės aktų, tokį mes turim. Nes konstitucijoje tauta nusprendžia, kokia yra tautos vertybių hierarchija. Ir tą mano jau kolegė Violeta paminėjo, kad Konstitucijos 38 straipsnis įtvirtina ne tai, kad individas yra visuomenės ir valstybės pagrindas, kur aš manau, kad na, dabar daugelis žmonių sakytų, taip, žmogus yra visuomenės ir valstybės pagrindas. Bet mes kaip tauta apsisprendėme, kad ne, vienas žmogus negali būti visuomenės ir valstybės pagrindu. Šeima yra visuomenės ir valstybės pagrindas. Ir tam sprendimui, kuris nėra vienintelis galimas sprendimas, pritarė didžioji dauguma Lietuvos piliečių. Mano giliu įsitikinimu ir dabar daugybė Lietuvos piliečių tam pritarė. Net ir tie žmonės, kurie sutinka ir sako, taip, mes turėtume turėti tam tikrą teisinį reguliavimą, kuris pagelbėtų tos pačios lyties poroms, nesikišant į jų moralinius dalykus, nevertinant moraliai, nes galbūt, na, tarkim, gyvenam tokioj pluralistiniai visuomeniai, kur gali būti skirtingų suvokimų, kas yra geras gyvenimas, tai, na, leiskim jiems gyventi. Reikėtų šiek tiek sureguliuoti jų teisinius santykius, bet kuriuo atveju, aš manau, kad taip pat ir jūs pritarsite, kad tai neturėtų būti mūsų konstitucinių vertybių sąskaitai. Kitaip tariant, tokie bandymai reguliuoti tos pačios lyties porų santykius, natūralu, kyla visiems, kurie turi kažkokius santykius tarpusavio įvairių konfliktų ir jeigu teisė padeda juos spręsti, tai gerai. Tai šitas sprendimas neturėtų pridaryti daugiau žalos, negu atnešti naudos. Taigi, mėlėjai, vienoj pusėj mes turim partnerystės institutą, kuris bus siūlomas ir visai turbūt greitai jūs spaudoje išgirsite. Tai jau kaip ir minėjau, jo tikslas yra sukurti alternatyvų santuokai teisinį būdą, sukurti šeimos teisinius santykius. Tai yra labai įdomus sprendimas, nes jeigu mes paimsime konstituciją, tai konstitucijoje mes nerasime kito teisinio būdo kurti šeimos santykius tarp giminystės ryšiais nesiejimų asmenų, kaip tik santuoka. Ir aišku, yra kitas būdas tapti šeima, būti šeima, tai kuris kyla iš natūralių santykių, tai reiškia, kai asmenims gimsta vaikai. Tai yra du dalykai, kurie yra pramatyti konstitucijoje. Ir
šiuo atveju aš matyčiau tam tikrą bandymą apeiti konstitucinės nuostatas, įtvirtinant va tokią partnerystę. Ir tai turi elementariai labai didelių pasekmių, tolesnių, kurias taip pat paminėsiu. Taigi, pagrindinis skirtumas tarp susitarimo dėl bendro gyvenimo pasiūlymų ir partnerystės yra tas, kad partnerystę sudarę asmenys iš esmės yra pripažįstami šeima ir jie gauna visas tas teisės ir pareigas, kurios yra siejamos su šeimos narių gyvenimu. Kai kalbam apie susitarimą dėl bendro gyvenimo, tai jis iš tikrųjų yra unikalus tuo, kad tam tikra prasme jisai siūlo alternatyvą, lyg ir. Alternatyva būtų tokia, kad mes galime Seime susitarti dėl tam tikros teisių ir pareigų apimties, kuri yra reikalinga asmenims spręsti praktinės su jų bendru gyvenimu susijusias problemas, tam tarpe turto padalyjimą, jeigu išsiskiria keliai, paveldėjimo klausimus, galbūt sveikatos klausimus, kada tikrai vienas iš žmonių patenka į ligoninę, reikia galbūt sužinoti informaciją apie jį ir kitą. Aš negaliu išvardinti šiandien baigtinio sąrašo, nes čia yra tokio politinio sutarimo dalykas, kur baigiasi teisės ir pareigos, kurios gali atsirasti vien iš to, kad asmenys veda bendrą gyvenimą kartu. Tai tiek apie partnerystę, tiek apie susitarimą dėl bendro gyvenimo mes dar galim taip truputį abstrakčiai kalbėti, dėl to, kad neturim galutinių teisės aktų. Bet bendra idėja yra ta, kad partnerystė įteisinus automatiškai yra iškreipiama konstitucinė šeimos samprata, įteisinus susitarimą dėl bendro gyvenimo yra sprendžiamos praktinės asmenų problemos. Kitas labai svarbus dalykas, kuris daro susitarimo dėl bendro gyvenimo institutą visiškai skirtingą nuo partnerystės, yra tas, kad susitarti dėl bendro gyvenimo gali ne tik du žmonės, bet ir, pavyzdžiui, trys žmonės, gali būti artimi giminaičiai. Kodėl taip yra? Dėl to, kad poreikis reguliuoti asmenų bendrai gyvenančių teisinius santykius kyla ne dėl to, kad jie yra pripažįstami šeima, o iš jų bendros valios, laisvos valios. Ir čia aš norėčiau trumpai truputį pakalbėti apie partnerystės instituto genezę. Tai to reikia dėl to, kad suprastume, kaip apskritai atsirado partnerystė. Kodėl jos reikėjo? Pačioje pradžioje tikrai niekas nekalbėjo, kad yra tos pačios lyties asmenys, kuriems reikia pripažinti juos šeimą. Dėl moralinių slinkčių ir įvairių posūkių mūsų visuomenėje, taip jau nutiko, kad drastiškai pradėjo mažėti santuokų skaičius ir didėti skyrybų skaičius. Žmonės nebenorėjo kurti santuokų. Tačiau vyras ir moteris natūraliai traukė vienas kitą ir vis tiek jie gyvendavo kartu ir mes turbūt savo draugų rate, žinome, porų, kurios gyvena kartu nesukūrę savo santuokinės šeimos, taip vadinkime. Gyvena de facto šeimos gyvenimą. Bet jie asmenys nėra pasižadėję vienas kitam. Ir būna taip, kad gyvena asmenys gan ilgai. 10 metų, 15, 20, atsiranda vaikai. Užgyvenamas tam tikras turtas, moteris dažnai lieka namuose, prižiūri vaikus, vyras šiuo atveju daro karjerą, uždirba pinigus, už tuos uždirbtus pinigus yra perkami įvairūs gėriai. Ir galiausiai vieną dieną tas mūsų brangusis, kuris, su kuriuo taip buvo gera gyventi ir smagu, jisai pasako, aš pasiimu tai, kas mano ir išeinu. O tas, kas jo, dažniausiai būna labai daugas, nes didžiąją dalį to nesantuokinio gyvenimo jisai ir buvo tas, kuris uždirbinėjo pinigus. Ir štai čia valstybės politikams iš tikrųjų iškyla didelė problema ir jie klausia savęs, ką mes dabar darysime,
su daugybė moterų, su vaikais, kurie yra palikti. Mesgi žinome, kad de facto tie žmonės lyg ir gyvena šeimos gyvenimą. Bet kadangi jie vienas kitam ir visai visuomeniai nepasakė, taip, aš laisva valia prisijimu tas teisės ir pareigas, kurios kyla iš santokos, jie lyg ir laisvi. Ir lyg valstybė dabar nereguliuoja šitų santykių. Todėl buvo pradėta mąstyti, kad galbūt galima tam tikrų momentų pasakyti, kad na, jeigu jau asmenys pakankamai ilgai kartu gyvena, jeigu jau galbūt ten yra ir vaikų, tai iš tikrųjų susiklostė tarp tų asmenų šeimos teisiniai santykiai. Ir čia yra didelė klaida taip manyti, nes visgi liberalioji demokratijoje asmuo negali būti apkrautas tokiomis pareigomis, kurių jis pats laisva valia neprisijėmė. Galime svarstyti, galbūt tai, kad asmuo tikrai ilgai gyvena su kitu žmogum, rodo, kad na, jis konkludentiniais veiksmais, atsiprašau už teisinį terminą, tai yra tiesiog pačiais savo veiksmais ilgą laiką gyvendamas su kitu žmogum, jau sakė, kad aš noriu sukurti su tavim šeimą. Bet mes iš praktinio gyvenimo žinome, kad ne vienas žmogus apsigauna taip manydamas, kai jo artimasis, mylimasis galiausiai išeina ir sako, žinai, aš tau šiaip nieko nepažadėjau. Tai mano tezė šitoj vietoj būtų tokia, kad neįmanoma teisiniais metodais išspręsti moralinių visuomenės problemų. Nes bandydami tai padaryti, mes sukuriam jų dar daugiau. Todėl, kai aš kalbu apie susitarimą dėl bendro gyvenimo, kad kaip nesukurianti šeimos teisinių santykių institutą, tai aš jį prioritizuoju pirmiausiai dėl to, kad iš tiesų asmenims, kurie šiandien nori sukurti šeimą, teisinių kliūčių nėra. Jie gali sudaryti santuoką. Nėra jokių rimtų argumentų, kodėl valstybėje tuo pačiu metu turėtų egzistuoti du skirtingi režimai tiem patiems teisiniams santykiams atsirasti. Nes, kaip jau minėjo mano kolegė, Europos žmogaus teisių konvencija įpareigoja, kad šeimos, nesvarbu kokiu būdu sudarytos, nebūtų tarpusavyje diskriminuojamos. Tai reiškia, kad asmenys turi turėti tas pačias teisės ir pareigas, kurios jiems priklauso dėl to, kad jie yra šeima. Nesinori gąsdinti, bet visgi norėčiau pasakyti dar vieną dalyką. Atrodytų, duokime visiems visko, ko jie nori. Tačiau partnerystės įteisinimas mums yra problema dėl to, kad be referendumo, be konstitucijos pakeitimo būtų prarastas objektyvus skirtumas ir tokia galimybė prioritizuoti skirtingų lyčių šeimų statusą tos pačios lyties porų atžvilgiu. Ir kontroversija iškyla tada, kai mes mąstome tokiais labai paprastais pavyzdžiais. Pavyzdžiui, jau dabar pagalbinio apvaisinimo įstatymo 5 straipsnis numato, kad pagalbinį apvaisinimą teisę taip pat turi ir partneriai. Ką tai reikštų, jeigu Lietuvoje būtų įtvirtinta partnerystė, tokia kokia bus siūloma, tai yra, kad ir tos pačios lyties asmenys galėtų sukurti šeimas. Tos pačios lyties poros yra nevaisingos de facto, nuo pat pradžių
iš tos pačios lyties asmenų sueities niekada neatsiranda vaikai. Tačiau dėl to, kad šeimos negali būti diskriminuojamos tarpusavyje, mes neužilgo pradėtume girdėti klausimą dėl surogacijos. Tai reiškia, kad viena problema atrodo išsprendėme, bet mus atveda prie to, prie dar daugiau kontroversijų. Iš esmės, partnerystės įteisinimas nereikalingas net ir patiems homoseksualiems asmenims. Net ir gėjams. Kodėl? Dėl to, kad partnerystės įteisinimas kuria antrarūšės šeimas. Ir iš tikrųjų privačiuose pokalbiuose tie žmonės neslepia, kad galutinis tikslas yra visiška lygybė. Tai reiškia, kad mes, kaip visuomenė, pripažintume, kad nėra jokio objektyvaus skirtumo tarp dviejų tos pačios lyties asmenų poros bendro gyvenimo ir šeimos. Šiaip jau laisvoji visuomeniai yra mąstoma, kad žmonės turi daugiausia laisvės tada, kada valstybė apskritai atskirų žmonių santykių nereguliuoja. Tada kyla klausimas, kodėl laisvės partijai reikia ir taip žudbūt reikia, kad teisės normomis būtų įtvirtinta partnerystė. Ogi todėl, kad iš tikrųjų yra nesiekiama išspręsti praktinės žmonių problemas, bet siekiama įtvirtinti savo ideologinės, moralinės preferencijas, vėlgi apeinant konstituciją ir apeinant demokratinį procesą. Galiausiai, aš jau einu prie pabaigos, pasekmės iš tikrųjų mums gali būti labai žiaurios. Kai paliečia klausimas vaikus, tėvai tampa, nelabai sukalbami. Konstitucija netgi numato, kad kiekviena šeima ir kiekvienas tėvas ir motina turi teisę ugdyti savo vaikus pagal savo religinius įsitikinimus, taip pat dorovę. Tačiau yra tam tikrų dalykų, kurių valstybė negali ignoruoti. Pavyzdžiui, dabar yra toksai įstatymas nepilnamečių apsaugos nuo neigiamos viešosios įtakos. Atsiprašau, netiksliai cituoju, bet ketvirtas straipsnis numato, kad negali būti prieinama vaikams tokia informacija, kuria niekinamos šeimos vertybės, skatinama kitokia negu Konstitucijoje ir Lietuvos Respublikos civiliniam kodekse įtvirtinta santuokos sudarimo ir šeimos kūrimo samprata. Vos tik tai civilinis kodeksas pasipildytų partnerystės institutu, vos tik tai partnerystė iškreiptų konstitucinę šeimos sampratą, mielieji, kurie dabar žiūrite, supraskime, mes atsiduriam su savo pažiūrom už įstatymo ribų. Ir tai kelia tikrai nemažai rūpesčių. Jau dabar tenka girdėti iš tėvų, kad netradicinė šeimos samprata yra brukama mokyklose valstybinėse, tėvams to net nežinant. Jeigu partnerystė būtų įteisinta, tokių iššūkių žodžio laisvei, tėvų sąžinės laisvei ir teisei auginti vaikus pagal savo įsitikinimus kiltų dar daugiau. Šią savaitę regis buvo paviešintas dabartinės teisingumo ministrės, kuri taip pat yra Laisvės partijos atstovė. Tokia žinutė, pokalbis apie tai, kad reiktų peržiūrėti hate speech, neapykantos kalbos teisinį reguliavimą, kas, jeigu būtų padaryta, kiekvienam iš mūsų pasisakančiam, kad vyro ir moters, kuriama šeima yra išskirtinė,
kad tik jinai yra visuomenės ir valstybės pagrindas, mums jau grėstų realios baudos artimiausių metų, galbūt baudžiamoji atsakomybė. Stengiuosi kalbėti apie tai su šypsena, nes tikiu, kad mes galime susitelkti ir neleisti tokiems dalykams įvykti. Taigi, baigdamas, norėčiau jūs nepalikti tiesiog apmastyti to, kas buvo pasakyta, bet pasiūlyti keletą labai konkrečių dalykų, ką jūs, kiekvienas Lietuvos pilietis ir šeima, galite padaryti. Tai pirmiausiai, tai turi pasekmes. Mes turim šitą suprasti. Didelė Lietuvos piliečių dalis šiandien net nedalyvauja rinkimuose, tai reiškia, kita dalis nusprendžia už juos, bet teisės aktams privalome paklusti visi. Ir čia yra labai svarbu, jeigu jūs dalyvavote rinkimams, rinkimuose, o balsavote, turiu omeny, ir net jeigu ir nebalsavote, nepatingėkite paskambinti savo Seimo nariui. Parašyti elektroninį laišką. Patikėkite, jie netaip dažnai sulaukia piliečių laiškų ar skambučių. Būkite pagarbus ir pasistenkite jiems perteikti pagrindinę žinią, kad jūs nepalaikote partnerystės instituto įtvirtinimo ir prašote Seimo narį pamastyti, galbūt jis galėtų palaikyti susitarimo dėl bendro gyvenimo institutą kaip alternatyvą. Tai yra labai svarbu padaryti šitą žingsnį, nes politikai jie visgi nori atstovauti daugumą. Ir tas pojūtis, tas suvokimas, kad yra tylioji dauguma, kuri nors šiandien neišeina į gatves, tačiau jinai nepalaiko šitų procesų, kurie yra brukami per prievartą, aš manau, padarys labai didelę teigiamą įtaką. Prašau jūsų ir toliau sekti įvykius ir domėtis, kalbėtis su savo artimaisiais šiais klausimais. Nėra taip lengva. Nes net ir žmonės, kurie patys turi homoseksualų potraukį, viešai kalbėdami apie šeimos vertybės, jie susilaukia neapykantos iš kitų. Bet nėra ko bijoti. Žmonės, kurie tvirtai tiki, kad tai, ką sako, yra teisinga, neturi ko bijoti ir ypač neturėtų bijoti civilizuoto viešo diskurso, nes ačiū Dievui, esame nepriklausomoje Lietuvoje, kur galime džiaugtis žodžio laisvę. Tačiau aš matau grėsmę, kad daugelis iš mūsų nepasinaudos šitu mano pasiūlymu. Ir dėl to norėčiau pasakyti, kad yra 4 pagrindiniai visuomenės narių nutildymo žingsniai. Pirmiausiai, mums sakoma, kad mūsų retorika yra per daug kovinga. Ir mes turėtume rinktis labiau politkorektiškus žodžius ir bandyti prieiti tokį užglaistytą prieimą prie klausimų, kuriais mes nesutarėme. Tada mes bandom taip švelninti toną įvairiai. Galiausiai mums pasako iš vis, kad mes negalim pasisakyti, kad tam tikros nuomonės negali būti girdimos viešoje erdvėje. Tada mes nutylame. Ir galiausiai yra paskelbiama, kad angliškai silence is violence, kas reiškia tylėjimas yra smurtas. Ir jeigu jūs entuziastingai nepritarėte toms idėjoms, kurios yra brukamos viešosios propagandos būdu, jūs esate paskelbiamas už įstatymo ribų. Šito mes negalime leisti, nes savo vaikams mes norime ateities, kurioje tiesa apie šeimos ir santokos šventumą, jos reikšmę žmogaus gyvenime, jos svarbą, jos gėrį negali būti paslėpta. Dėl to
mūsų konstitucijos tėvai ir įrašė, kad šeima, o ne individas, yra visuomenės ir valstybės pagrindas. Tai ačiū Jums uždėmesį ir lauksiu, mielai atsakysiu į klausimus, jei tokių bus.